kaip ir kiekvieną kartą. Šiandienos laida Mažasis atradėjas kupina mokslo įdomybių. Lukas tarškina puodais ir ruošia jums kai ką labai įdomaus. Tad nieko nelaukdami, keliaukime į Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo mokslinę laboratoriją. Eime! Labas, Indre. Keliamės į laboratoriją. Sveiki, vaikai. Šiandien jums parodysiu tikrą iliuziją. Vaikai, ar norite pamatyti kai ką išties įdomaus? Tai bus beveik magija, bet kadangi mokslas nepripažįsta magijos, tai bus labiau iliuzija. Kai žinai išmanai mokslą, gali daryti iliuzijas. Taigi, ant stalo turime 4 stiklinaitės ir šiame inde turime skystį. Šį skystį pilsime į šias 4 stiklinaitės ir atidžiai žiūrėkite, ar gausis kas nors įdomaus, kas nors panašaus į magiją. Taigi, žiūrime, kas gausis. Pilame skystį į pirmąją stiklinę. Gauname žalsvą spalvą. Pilame skystį į antrąją stiklinę. Gauname melsvą skystį. Trečioji stiklinė. Ružavas skystis. Na, ir kas gausis ketvirtoje stiklinė? Lyg ir žužavas, bet labiau raudonas. Tai kaip matot, naudojant tą patį skystį iš šio puodelio, gavome 4 skirtingas spalvas. Ar norite sužinoti, kaip tai gavosi? Kaip galima tai padaryti jum patiem? Šis eksperimentas susijęs su rūgštimis ir šarmais, cheminėmis medžiagomis, su kuriomis mes kasdien susidurėme. Visų pirma, pasigaminkime indikatorių. Šio skysčio aš turėjau puodę. Jis mums padės nustatyti, ką turime – šarmą, rūgštį ar neutralų skystį. Tam mums reikės raudongūžio kopūsto, puodo, kaitinimo plytelės, sietelio. Vaikai, kadangi ruošiant indikatorių kopūstą reikia virti, šį eksperimentą būtinai atlikite tik su suaugusiojo priežiūra. Kopūstą supjaustome ir dedame į puodą su vandeniu. Virti reikės apie 4-5 minutės. Paskui, maždaug 15 minučių, palikime atvėsti. Atšalusį skystį per sietelį supilame į gilų dubenį ar stiklainį. Na štai, kopūsto sulčių indikatorius jau paruoštas. Mes jau beveik pasiruošę tyrinėjimams. Eksperimentui atlikti mes galime naudoti įvairius virtuvėje randamus skysčius ir miltelius. Tai gali būti soda, actas, aitrių pipirų padažas, citrinos rūgštis arba ta pienas. Taip pat tėveliams leidus galite išbandyti langų valiklį ar skalbimo miltelius. Tik vaikai, prieš norėdami išbandyti, būtinai atsiklauskite tėvelių, kokias medžiagas galite naudoti ir tai darykite tik su suaugusiojo priežiūra. Šiandien testą atliksime su šiomis priemonėmis. Vanduo, indų plovimo skystis, actas, soda. Pasiruošėme 3 stiklinaitės, kuriuose išbandysime mūsų pasiruoštą indikatorių. Pirmojoje stiklinaitėje turėsime šarminę terpę, kurią sukursime naudodami sodą. Įberiame šiek tiek sodos miltelių ir įpilame šiek tiek vandens, kad beveik ištirptų sodos milteliai. Sodos milteliai nėra labai gerai tirpus, bet įpilkime vandens, pamaišykime, kad kiek ištirps tiek. Neutrali terpė, tai bus tiesiog paprastas vanduo. Galime įpilti šiek tiek vandens. Rūgštinę terpę sukursime naudodami acto rūgštį. Tai į trečią stiklinaitę pilame šiek tiek acto rūgšties. Maistinės acto rūgšties.
Pirmiausia, įpalyginame stiklinaitę, kurioje nėra jokios medžiagos, įpilame tiesiog mūsų indikatorius. Ir dar visgi įpilame vandens, kad matytųsi geriau spalva, aiškiau, praskiedus. Tuomet pilame mūsų indikatorius į pirmą stiklinę, parašyta šarmas, ten yra sodos, turėtų būti šarminė terpė, ir žiūrime, ar pakis spalva. Kaip matome, taip daug nepilam, pamaišom, spalva yra tokia, va. Čia įpyliau dar vandens, kad atsiskiestų tirpalas, nebūtų toks koncentruotas ir geriau matytųsi spalva. Tada pilam mūsų indikatoriaus į antrą stiklinaitę, kur terpė yra neutrali. Taip, įpilame dar neutralaus vandens. Taip, tai čia yra neutrali terpė. Ir pilam indikatoriaus į trečią stiklinę, kurioje yra rūgštinė terpė. Va, štai prašau, čia ir prasideda mokslo grožis. Dar šiek tiek atskiedžiam ir matom, turim gražią raudoną spalvą. Kągi mes matome? Indikatorius mums padeda nustatyti, koks medžiagos tipas. Jeigu rūgštis, gausime raudoną, rožinę spalvas. Jeigu šarmas, tuomet jis taps žalias. Jei medžiaga neutrali, tuomet spalva išliks nepakitusi arba pasidarys mėlyna. Priklausomai nuo medžiagos stiprumo skirsis ir spalvos ryškumas. Aš dar papildomai pabandysiu indų ploviklį. Indų ploviklio šiek tiek įsipilame. Įpilame vandens šiek tiek. Pabandome ištirpinti indų ploviklį. Bet dabar dar pabandysime įpilti indikatorius, pažiūrėsim, ar gausime dar kokią kitą įdomią spalvą. Įpilam indų ploviklio, šiek tiek atskiedžiam, kad geriau matytųsi spalvų atspalvis. Ir kaip matom, taip, indų ploviklis duoda spalvą tarp žalios ir mėlynos, o tai reiškia, kad indų ploviklis turėtų būti kokia terpė. Čia buvo prieš tai raudona, rūgštinė, čia buvo prieš tai žalia, šarminė, tai indų ploviklis turėtų būti šarminis. Vaikai, jei šį triuką parodysite draugams, manau, juos tikrai sužavėsite. Kaip jums sekėsi, nepamirškite pasidalinti ir su mumis. Nuotraukas, klausimus ir kaip atlikote eksperimentą, rašykite mums Facebook'o paskyroje Mažasis atradėjas. Iki, vaikai! Romėnų rašytojas ir poetas Publijus Siras yra pasakęs, kiekviena diena yra vakarykštės mokinė. Bet vaikai, mokykitės, tobulėkite ir auginkite mokslo žinias. O sužinotais įdomiais faktais kviečiu pasidalinti ir su mumis. Laiškus mums rašykite mažasisatradėjas@gmail.com arba tiesiog mūsų Facebook'o paskyroje Mažasis atradėjas. Iki kitų susitikimų. Iki.